Penktadienis 8 ryto, pradedam kelionę dviračiais į Vilnių. 115 maždaug kilometrų. Bandysim įveikti ir grįžti su traukiniu. Temperatūra nusimato plus 30, tai žiūrėsim, kas čia bus. Važiuojam keturiese, aš Edvinas, Karolis ir Darius. Nuotaikos 8 iš 10. Oho. Nu ką, baigiam išvažiuoti iš Kauno. 7 km nuvažiuoti per 20 minučių. Tempas kol kas ramus. Dar ne karšta. Tai gal viskas ir normaliai. Pink Grapefruit Sis. Kelionė remia Sis geliukai. Kiek nuvarėm? 32,77 nuvažiuota. Kol kas važiuojam visai neblogai. Miškeliais, pavėsiukas. Aišku, tas pavėsiukas geriau būtų antroji dienos pusė. Išlindom biškį į Sacharą. Beveik 40 km, kai iš Šedorys. Gerai to. Aš jau kavo, bet nu gerai, ačiū. Ai, aš gerai. Specialiai tau nupirkom. Eik, sorry, tai ačiū. Užkandom, atsigėrėm, pasipildim vandens. Čiut kojas nenusilaužiau. Ir važiuojame to liau. Prasidėjo rimčiausi sukilimai. Linkėjimai Davidui. Wow. Man atrodo, atvažiavom. Keliai kol kas atrodo, kad vis prastin čia. Atrodo, kad reikės suktis ir važiuoti 20 km atgal kažkuriuo momentu. Nu kol kas va tokie keliai. Gerin, gerin vis. Pagrindinis kelias į Vilnių. Tęsiasi. Nu panašu, kad išvažiuosim iš šito greitkelio pagrindinio. Nu čia man jau gražu, įdomu, naujos vietovės. Smagumėlis. Pats smagumas šitie. Visi verslininkai sustojo per traukėlę pasidaryti. Beveik pusiaukelį. Karolį. Kaip eina, Karolį? Normaliai, normaliai. Žinokit, čia tik žiauri kastą. Tai va, visų nuotaikos dar geros. Edinas biškį jau į antrą pusę. Klasika. Nuotaika man gera, bet kojos tai kažkaip. Gerai, keliausim toliau. Pusiaukelį, 57 km. Nu tai maždaug pusiaukelį. Laukai nesibaigia. Bet link Vilniaus kažkokie debesėlė atsiranda. Kaip ir nedaug jau gal tos saulės čia užsistos kažkiek. Nes šitais laukais varytai žiauriai karšta. Jo, įvažiavom į miškelį. Pavėsiukas biškį apsitraukė debesėlį. Aišku, jeigu lyg pradėtų, tai aš nenorėčiau. Man atrodo, tik tai
Čia yra kažkur, čia vadinasi, nežinau, kuri pusė, Edvino pirtelė. Taip vadinasi. O parduotuvė, man atrodo, yra... Kodėl mes čia nevarom? Kažkaip parduotuvė, man atrodo, yra už poros gatvelių į šoną. 70 km esame. Kur esam, Karoli? Nežinau. Ties 12 namų. Ties 12 namų parduotuvė. Ir... Nu jau jaučiasi. Man tai jau tikrai jaučiasi. Bet dar šiek tiek liko įveikti. Nelabai ir komentarų kažkokų turiu. Va, gražuvelis. Apspirkom vandens, užkandom, judame toliau. Pažiūrėjom orus virš Vilniaus, dabar atrodo, kad lyja. Mums dar 40 km maždaug. Tai gal dar pasikeis. Arčiau Vilniaus to panašiau, kad čia gausim mes lietaus šiandien. Grindinys. Aštuom 7 km įvykti. Ne per daugiausiai ir liko. Nuovargis jaučiasi. Maistas į pabaigą, svarbiausia vandens trimta. 8 km esame Rykantų. Fiksa. Esame Rykantų prekybos centre. Nu ką, berniukai, bananiukai. Labai gražiai pasakyti. Oho! Velniai. Mes jau visai šalia Vilniaus. Lietutis panašu, kad artėja. Nuokalnės smagios. Šalia Neris. Grigiškės. Ne. Kur mes čia nuvažiuosim, tai reiks per perį ir per Grigio teritoriją varyti? Nu, čia pats smagumas. Palei autostradą. Uf. Dar prie viso šito autostrado smagumo. Ir lyt pradeda. Šimtas. Ačiū. Ta prasme, nu okei. Okay. Aš tikiuosi, man čia rodo kažkoks, kad bus ta kelias, kažkas gal platesnis bus. Oho! Oho. Nu čia, kuo arčiau link Vilniaus, kuo gražiau. Tikrai. Nusprendėm sustoti prie Vilniaus arkos. Pagrindinis įvažiavimas į miestą. Ir kelionės jau pagit ir pabaigams mato. Televizijos bokštas pagaliau matosi. Oi.
tai jau turbūt Vilnius. Edvinui, viskas. Dabar kažkur pavalgyt ir tada į traukinį namo. Apibendrinam kelionę? Apibendrinam į žodį kažkokį karą. Prastai, aiškiai, šviesiai. Šviesiai. Sugalvojom, suplanavom ir padarėm. Viskas.